labai patinka tokia istorija apie berods išminčių sensiejų meistrą, kai pas jį ateina moteris ir sako, ką daryti, aš noriu, na, kad vyras pradėtų keistis, kad jisai gerėtų. Ir jisai sako, gerai, tu turi surinkti tokią, reiškia, žolių mišinį. Bet į tą žolių mišinį dar turi priklausyti tigro ūsas. Sako, kaip tai, va, taip, sako, tu turi iš tigro gauti ūsą ir aš tada pagaminsiu tą žolės. Moteris surinko be problemų ir surado, kur, reiškia, tigras ten šalia olo, kažkokios gyvena. Ir jinai pradėjo jį jaukintis. Pirma, kažkur tai tyliai ramiai sėdėti ten 10 metrų atstumu. Tada pradėjo jam valgyti, nešti. Ir praėjo labai daug laiko, kai jinai jį maitino iš rankos. Iš rankos moteris tigrą maitino. Ir kai tigras kietai įmigo, jie, aišku, padarė traktibidoch, paėmė tą ūsą ir atėjo pas meistrą sensiejų, sako, viskas, vat aš turiu tau tą tigro ūsą, padaryk man tą mišinį. Sako, gerbiama moterija, sako, tu tigrą prisijaukinai. Kaip tau atrodo, kokio tau reikia mišinio, kad tavo vyras eitų kitu keliu? Sako, tu viską gali, tu viską turi, ko tau reikia, kad vyras irgi pasikeistų. Todėl mes neįvertinam savo galios. Ir kai tu su meile kažką darai, mama meldžiasi, vaikas pradeda melstis. Kodėl? Todėl, kad ne mama liepia, o todėl, kad mama tą daro su didžiulė meile.